Rytas visi kelias į darbą, prie veidrodžių stovi žmona, žiūri taip, o Jėzus Marija, kaip aš atrodo, nu kai kokie plaukai dėvė, vėl tie lašinukai dėvė, tie 3 kilogramai atrodo, nagai, viskas nusilaupė, nu, atsisuka į vyrą, sak, nu, ar viskas gerai, ar aš tikrai tai baisiai atrodo, vyras sak, baig, tu nugi puikiai atrodai, nu, viskas labai gerai, ir eina taip pro duris, ir katė pasimaišo po kojomis, taip, spirin, dar vieną čiūčilą čia po kojom maišysis.